O traukinio nesustabdysi! Biggest victory in this season against such a principal opponent. What do you think about the game? I think over 90 minutes we were the better team and we deserve to win this game. To be honest, we could even score more goals. But today we see when everybody is ready, everybody is fit, except of Serge, Diego and Jora, of course. We could be even stronger with them, but we see when all the guys do everything for the team, this is the result. Did you expect such a result? Did you expect such game before coming to Mariampol? No, we expected it would be a hard game. It was also a hard game, but everybody do the best and everybody do what we prepare before the game. And like I told you, I feel that if everybody do 100% and everybody do what he can, we are the best team in Lithuania. And in the cup, you still have two games left. What is the options? Yes, you know last year what happened in the final against Umbras. So we must keep focus all the games, all the time. And when we continue like this, I think in the cup nobody can stop us. Susirinko šiandien ir klubą su išėjimu į sekantį etapą. Manau, kad padarėm didelį žingsnį, kadangi ankstyvoje tokioje stadijoje susitikti su pareigiu varžovu jų tvirtovė. Aišku, tai buvo iššūkis, bet džiugu, kad tinkamai pasiruošėm rungtynėm, tinkamai nusiteikėm ir manau, kad nugalėjom pelnytai, žiūrint į veiksmus aikštį. Tikrai sukūrėm ir kūrėm gerų situacijų, tai taktinė disciplina, ta koncentracija padėjo siekti tikslų. Aišku, kada įmušėm ketvirtą įvartį, galbūt šiek tiek atsipalaidavom, sakyčiau, ar patikėjom, kad viskas padaryta. Sudavo po įvarčio bandė kažkiek sugrįžti ir aišku, kad kažkiek tai tą rezultatą sumažinti. Bet suprantu Sūduvą, kadangi jie turėjo sunkias rungtynės ketvirtadienį, bet ir mes Europos turėjom lygiai 3 varžybas A lygą, tai taip, kad sulošėm netgi daugiau varžybų, tai matyt tas vasaros nuovargis, suminis nuovargis kaupės ir pas mus, tai džiugu už tai, kad pasiekėm savo reikalingą rezultatą, judam toliau, bus geras laikas dabar. Tinkim atsipūst, kas žaidėjo truputį gaus atostogų, kadangi visą vasarą praktiškai dirbom sustojimu. Tai manau, kad bus geras momentas vėl permastyti viską ir judėti prie jų.